Leviatanas – mitinė didžiulė jūrų gyvatė, paminėtas Biblijoje, Senajame testamente, siejamas su piktaja dvase, šėtonu, Izaijo knygoje jo vardas – Rahabas, vėliau jis siejamas su žalčiu. Modernioje hebrajų kalboje Leviatanas reiškia jūrų pabaisą. Senovės Kanaano gyventojai turėjo mitą apie dievo Baalo kovą su septyngalviu slibinu. Babiloniečiai turėjo mitą apie dievo Marduko kovą su deive Temat, kuri buvo vaizduojama kaip jūros pabaisa. Jos prototipu galėjo būti krokodilas, banginis ar begemotas. Kai kurie kreacionistai biblinius pasakojimus apie Leviataną sieja su tuo metu dar neišnykusiais plezijozaurais, kurie kartais pasitaikydavo žmonėms jūrose. Jei patiko vaizdo įrašas, būtinai paspauskite patinka, rašykite komentarą arba užsiprenumeruokite kanalą Zuikio TV.